Jau ne kartą pasakojome apie konkrečius atvejus, kai individualaus namo ir didelio komercinės paskirties objekto šeimininkai susiduria su netradicinė problema, nusėdusiomis grindimis arba pamatais. Kai kuriems ištiesiniems pastatams ši problema gali išiškėti dėl amžiaus, tačiau kur kas dažniau jas lemia kitos aplinkybės. Grindų sėdimas iš tikrųjų dažniausios priežastys tai yra blogai paruošti pagrindai, toliau iki galo neištirta geologija, stichijos arba tam tikros avarijos, tai yra lietaus nuotakinė, vandentiekis, tai būna irgi paplovimų. Dirbame įtemptai, darbo yra tikrai labai daug, o jo yra tikriausiai dėl to, kad yra daug problemų. Kadangi ši technologija ir paslauga yra iš tikrųjų unikali, greita, paprasta ir dažniausiai visiškai netrukdo įprastai veiklai, dėl to esame laukiami ne viename. Naudojama geopolimerų technologija greitai ir ilgam grąžina pastato konstrukcijas į pradinę poziciją. Galite nebūti fizikos ir chemijos mokslų daktarais, kad iki galo suprastumėte šios technologijos subtilumus, tačiau patirtis ir solidus atliktų darbų sąrašas kalba pats už save. Lietuvoje mes turime vyruojančią nuomonę, kad dažniausiai yra renkamasi, kas yra pigiau. Tai būna šilumos siurblius paskaičiuoja, silpnesnius radiatorius ir silpnesnius, nes renkasi pigesnį variantą. Šioje vietoje, kas liečia namų ar statinių saugumą bei kokybę, reikėtų pasirinkti ne kainą, o pasirinkti gerą servizą ir tinkamus skaičiavimus, kad tinkamai išsaugoti pastatą. Labai dažnai pati paslauga kainuoja ją atvežti padaryti ne tiek daug, kiek tos medžiagos naudojimui. Tai čia, manyčiau, kiekvienas turi pasverti, kiek gali tam skirti. Ir kitas dalykas, ant kiek rūpi savo namai. Laikai, kai norint sutvirtinti pradėjusius sėsti pamatus, būdavo imamasi ilgai užtrunkančių ir daug nepatogumų, pridarančių pirmiausiai griovimo, o jau po to statinio tvirtinimo darbų, liko istorijoje. Kelios valandos ir horizontalios jūsų namo, baseino, biuro, prekybos paviljono, gamyklos ar sandėlio plokštumos vėl bus tokios, kokios ir turi būti. Kada pasirodė pats GeoLift ženklas Lietuvoje, labai daug buvo žmonių skeptikų, nes buvo prieš tai įmonės gal kelios, kurios bandė užsiimti panašiu produktu, bet tiesiog mano nuomonė jiems nepavyko įsitvirtinti rinkoje. Automatiškai, manau, buvo tas pats požiūris, yra, kad šitas dalykas nėra paklausus, nes nebus geras, jis nepasiteisino anksčiau. Ką rodo dabartiniai komentarai žmonių, kurie turėjo šitą paslaugą užsisakę, kad mano bent jau žiniomis, kad jie tikrai yra patenkinti, ramiau miega ypač tų, kurie pamatai sėdo, buvo žmonių, kurių grindis nusėdo, tai komfortas, kokybė ir tikėjimas, kad vis dėl to paslaugos viskas yra gerai ir buvo tik tais minimalus brokas statybos metu ir kad jie galės toliau gyventi, jisai išliko. Tai iš esmės nusiskundimų tokių aš, pavyzdžiui, asmeniškai nesu girdėjęs ir po šią dieną gėdžiu tik tais teigiamus atsiliepimus. Mūsų technologija leidžia pakelti iki 1000 tonų į kvadratinį metrą. Tai, na, mums kiek yra žinoma, tokių įrenginių Lietuvoje nėra. Svarbiausia, kad tokius statinių pakėlimo darbus galima atlikti nestabdant juose vykstančios veiklos. Jūs dirbate ar tiesiog gyvenate, o savo darbo žinovai atlieka tai, ką turi padaryti, kad jūsų gyvenimo kokybė grįžtų į norimą lygį.